Thank you.
šiandien to neužteko ir jis vis dėlto šiandien antras. Donatas antroji vieta, o ateina, paplojam, paplojam Donatui. Donatas į prieš po kvalifikacijos atsilikinėjo 40-osiom, finale buvo viena dešimtąja greitesnis, bet galiausiai trejomis dešimtosiomis nusileido Evaldui Bujanauskui. Kuriam šiandien tikrai puikiai diena, dar jau apie tai išgirsim vėliau. Žodis Evaldas. Na, gal čia pašaukau. Tai negausit tą kartą, tada jį nelaistot. Ir virš 600 dviesnieji sportinukai, šiandien tik tais 4 dalyvišai klasė, nors susitikavo daug daugiau, matyt, tai techniniai įvedimai. Ir trečia šiandien Juozas Jakutėnas. Turėjęs techninių problemų su savo serviso automobilio rinkte, tai šiek tiek išmušė iš vėžių, praleido pirmąjį važiavimą, tačiau trečią vietą jam pavyko išplėšti. Antras šiandien, labai stipriai antras, labai greitai važiavęs ir netgi buvęs greičiausias, man atrodo, antroje kvalifikacijoje, Valdas Greitė. Manau, Valdai, šiaunuolis. Dabar kaip jau darosi tradiciška, šioje klasėje niekas neįverčia Rodos Ašlaidų. Vieną lapą neatsispausdino, tai duokit man minutę. Pasilaistyti šiandien, kol aš pargrįšiu.